buvo visai rezultatyvios. Pradžioje visai nebuvo tai suklydo metimai, antroji prisiginė varžovai. Jau gale porą klaidų tokių labai, labai blogų klaidų. Pralas galėjom jau pralošti, nes kai pirmavom ant 12 taškų gal jau buvom išsivarę. O jausmas arenui tai neblogas, nes lysta batai atrodo išvalyta, viskas gerai. Gerai, ačiū. Pirmas sezono rungtynės, naujas kolektyvas, tik susirinkę, pralaimėjom vienu tašku, neliūdim. Tikrai jaučiasi trūksta mums tą susižaidimą, visi žaidėjai, sakykime, iš skirtingų lygų, iš skirtingų miestų, vienas kito visiškai nepažįstam. Pralaimėjom prieš jauną komandą, kuri treniruojas, viskas gerai, neliūdim, svarbiausia susirinkti, dalyvauti ir atiduoti širdį. Esam labai patenkinti, kad teko garbė turbūt pirmiesiam išbandyti šitą naują areną, kuri paliko labai gerą įspūdį, iš tikrųjų nuostabi arena. Labai džiaugiuosi visą komandą, mes Kretingiškiai visi labai džiaugiamės su šitą areną. Gražios spalvos, šviesi arena, nauja, tiesiog malonu tikrai žaisti. Tai tiesiog ir noriu palinkėti, kad šitą areną turėtų daug renginių ir kad užimtumas būtų pilnas.